Nu tai ką, sveikutėliai. Šits kvapelis geriau laikos negu kiti, kur būdavo. Ilgiau išlaiko. Dar tik trečdalis koks 1% dar liko. Nenugaravusi. Tai jau porą savaičių kokių gerų važiuoju. Kiti per savaitę tušti. Ką prabudau, prikėlė mane visokie reikalai anksti. Tai jau ir pavalgiau. Kavą geriu, kai ir šiens. Viską. Retai geriu kavą tik savaitgalį, dažniausiai nevažiuodams. Nes dažniausiai kavos gerimą pramiegu. Tai dar 11 nesuėję, tai dar bidinu dar krovinius rytoj. Čia nepasėdėsi taip ant durniaus. Šiaip viskas kaip ir neblogai, išsimegau, lietutis šiandien. Biškai lanks nusiplovė. Vakar važiuojant irgi nusiplovė lanks, tai jau geriau bus. Kai man po kiekvieno video rašot, kad nusiplauk langą, tai vasarą nusiplauni, dieną pravažiuoji, vėl reikia plauti. Tai lauki lietaus. Lietus nugranda gerai. Tai va. Ką, važiuosiu išsikrauti, turiu pakrovimą. Ir pasikrausiu šiandien. Rytoj išsikrausiu. Dėl rytojaus va reikia susirasti. Tai bidinu. Matot, lanks jau nusivalė, viskas gerai. Mūsų nebėra, sulaukiam lietaus. Čia su tokia biški kartais net šlapdriba padreb. Yra tai +2, tai +3 rodo. Kas įdomaus, tai sakiau jau dabar saugu pasakyti. Tai kroviaus Vokietijai fabrike, toks rimts fabriks, iš senų laikų toks labai vokiškas. Ramšteinus tik reikia pasileisti tenais ir tada labai tiks. Tai vežu Volvo detalės į Volvo gamyklą Švedijai. Jeigu taip, čia paprastos tos dėžės tokios, paletė žemos. Tai ant jų parašyta, kad stabdžių diskai. Arba greičiausiai stabdžių diskai gal su visko. Nepigus turbūt krovinys. Taip galvoju, gal ne vien diskai, gal būt ir su guoliais kokiais, gal dar kažkas, tai nežinau. Bet tai atvažiuosime į gamyklą Volvoj. Pirmą kartą ekskursiją. Šiaip neklausia, su Scania gali irgi atvažiuoti, nieko baisaus. Neklausia užsakovs, kad ar pas tavi gal Volvo, nes tik su Volvo galim vežti. Nes kaip čia atrodys, kad Scania į Volvo fabriką atvažiuos. Ne? Bet taip išpuolė, kad nežinojau, šiaip imdams krovinį, kad čia į Volvo bus. Po to tik žiūriu, opa, Volvo, kaip fainiai. Kuro sąnaudos nuo Vokietijos 3 litrais pakilo įvažiavus į Švediją. Travemündai buvo 27,7, kai atvažiavau prie kelto. O dabar jau 30,5. Švedijai tai ein kurs kaip per Kaminą konkrečiai. Aišku, čia toks dalyks, ten kur kroviaus prie Frankfurto, tai ten gerokai virš jūros lygio, 500 metrų, tai pasikėliau. Nežinau ar 500, bet gerokai aukščiau. Tai važiuojant link jūros, tai leidęs, bendrai įmant leidęs į apačią. O išlipus iš kelto Trelleborge, čia irgi, čia gaunas, kad kyliai į viršų. Į žemyną važiuojant, tai taip ir gaunas. Bet šiaip didelis, daug daro tie visi žiedukai, gulintis mentai, kaimeliai, visokie, daug visokių trukdžių yra, kad nepavažiuosi taip kaip autobane. Autobane taip tiesiai, gražiai ir asfaltas lygus. Šiaip man atrodo, Lietuvoje viena iš dedamųjų, kodėl daugiau kuro ėjimų, tai blogi keliai yra, kad sutrukinėja, nerieda mašinai. Aš taip įsivaizduoju, kaip palygint, kaip su rolikais ar paspirtuku važiuoji
per kokią, sandėlę, pavyzdžiui, kokio depo dekatlonę, pavyzdžiui, ant lygių grindų. Kaip gerai rieda paspirtukai visi, kaip gerai važiuoja. O kai ant šaligatvę nuvažiuoji plytelių, ar kad ir neišdaužytų, kad ir šiaip trinkelių, tai labai jaučias, kad ne taip jau gerai rieda. Tai ir čia tas pats turbūt. Autobans lygus dažniausiai, bet buvo ir kažkur patrukinėjęs. Bet šiaip bendrai paėmus, bet tai pakankamai lygus ir lygiai varai. Tai gers ir tas riedėjams, ir tos nuokalnės yra magistralių mažesnės su įkalniam. Pagal statybų reglamentą yra, kiek žinau, tai leistina, kokio statumo įkalnė, pavyzdžiui, gali būti daugiausiai. Nors ten Kaselį, tai ten tokios konkrečios yra įkalnės ir nuokalnės, kad greitis apribots iki 60 būna sunkvežimiam. Tai kai gerai krauts, tai ir stabdžius reikia pažiūrėti. Nes rimtai ten. Kas važiuoja 7 keliu, tai važinėja, tai gerai turėti sunkvežimį, hidraulinį retarderį, ne tik variklio stabdį, tai tada nereikia stabdžių. Šiaip Volvo ir taip gerai variklinis stabdis laiko, bet su retarderiu dar geriau. Aišku, čia papildomas išlaidas turbūt ir aptarnauti reikia, ir sugent kartais. Kiek žinau, Mersą su retarderiu negali pirkti, nes ten labai problematiškas kažkoks. Kai sugent labai brangiai kainuoja. Čia tiek žinau, jeigu perkit 9 MP4 Mersą, reikia žiūrėti, ką būtų be retarderį. Arba jį išiminėjai tada. Autobane tokių žiedų nėra visokių. Čia kiekvienas greitėjim su 24 tonom. Kažkada matavau, 2 litrai kuro yra įsibėgėti nuo 0 iki 80. Su 24 tonom. Kažkada dariau bandymą kažkuriam filmukė. Tai kai žiedukų 10, žiek 20 litrų, tai kopa. Dar jeigu įkalnę pažiedą, žiedai dažniausiai duobėse būn, turbūt specialiai taip daromi, kad nusimestų greitį visi nuokaliai, neliektų į sankryžą. Tai po žiedo kriuksi į kalną, va, kaip dabar. Va. Nuokaliai nusileidau, susistabdžiau, ekologijos čia nėra jokios. Tai dabar į kalną turiu kriuksėti. Nuvažiuojam. Nu ką, brangiai, privažinėjau Volvo fabriką. Viską. Čia kaip žmogui gimdymo namus grįžt, morkai atvažiuoti į Volvo fabriką. Volvo Powertrain. Įsičekinsim. O, matau eilutę kažkokią. Lengva. O kaip aiškiai. Last Bilar Trucks. Radiac Control. Radiacija matuoji. Neužstatom perėjas. Atvažiavom į fabriką. Pažiūrėsim, kas čia bus. Nu ką, judam pasikrauti. Išsikrauti tiksliau. Kas labai smagu yra, tai kad
Jau pasirašė dokumentus, dar net nematė krovinio, ką aš čia atvežiau ar ką. Jau gavau štampus, viskas liuks. Labai aš mėgstu tą tokį pasitikėjimą, perteklinį. Sakė, į 60 zoną važiuoti. Čia pagal tos va rombukus, trikampiukus, rutuliukus, skrituliukus. Opa, kariuks. Aplink va šitą pastatą po kairę apvažiuoti reikės. Ir ten bus 60 vieta. Gal nesupyk čia, ką pafilmuoju, bet nieka čia tokia nėra. Nefilmuoju saugumo procedūrų. Šiaip įdomu yra. Fabrikai. Man yra įdomu. Šiaip Skandinavijai, kiek dirbu, nei vienas skandinavas nebuvo supykęs, kad filmuoja ten dar kažką. Nu, gal kažkokio išimtiniais atvejais, bet šiaip tai ne. Vokietijoje tai ten yra autobane baisu filmuoti, kad kažkam neužkliūtų. O tai apie filmavimą pakrovimą tai iš vis net kalbos nėra. Dar pabrėžia, pačiam apsaugoje dar pabrėžia, kad jokių nuotraukų, jokių filmavimų. Tai su vokiečiais nereikia juokauti. O čia tai atsimenu ir Freja sako, oi, tai filmuok, mum irgi įdomu, pažiūrėsim, visus pakrovimus, viską filmuok. Viskas įdomu. Jokių problemų. O, čia po kairę kažkur turbūt 60 zona mano. Ai, dar toliau. Pastato galo, čia dar negals. Nemažas fabrikėlis. Atsidarysim, nusimsim diržus. Diržų tai pridėjau ir kampukų, kaip atrodo kamedį vežiu, da kilimėlis. Vokiečiai liepia. Kapaletės rišti žemas tokias dar tai. Pertekliniai reikalavimai. Žodžiu, čia man reikia stotis kažkur tai. O tikriausiai šitoje išbetonuotai zonai. Gerai, čia biški po stogu. Bus gerai gal. Nu, va, koks kroviniuks. Stabdžių diskų, viską. Kilimukų va liepia pridėti visokių prikišti po paletėm. Vokiečiai darbą duoda daug papildomų. Jie norėjo, kad per visą priekabą roloną išviniuočiau, bet aš tik tokių turėjau. Tai nieko, galvom pakraipė ir viskas gerai. Nu ką, brangiai, važiuoju pasikrauti. Pasikrovęs judėsiu biškį link šiaurės. Iki Sunsvalio, viską. Šalts oršė, 4 laipsniai vėjas, lietus, bjaurus, kepurė vaikštų. Bjaurų, fukai bjaurų, kenčiam. Kalbant apie blogą orą, tai vairuotojas, tai mano buvo, kai su pirmo inkilu į Kirūną nuvaręs jau. Gavo sniegą, normaliai viskas. O pridėsiu nuotrauką. Kaip atrodė, nedaug sniega, bet po nakties pasigavo sniegą ir va, prašau, Kirūna yra Kirūna. Seniai ten nebuvau. Ten jau gali pamatyti tikras baltasias naktis ir saulė šviečiančią vidurnaktį ir po vidurnakčio. Ypatinga vieta šiaurė yra.
Atvažiavau krautis į DSV. Viską. Susivedžiau terminalę ref numerį, viską. Ir viso. Jis sakė, informuos. Telefono numerį įvedžiau ir ref numerį. Stoti sakė, ilsėtis, ten matau yra vairuotojų kambariuks. Drivers lounge. Lounge'as, žodžiu. Net ne kambariuks, o lounge'as. Labai čia mandras pavadinims. Va, kad su normaliai žmonėm nebūtų kartu. Atskirti yra vairuotojai visą laiką. Šitą pabrėžiu, nes čia tipo maždaug taip pateikia, kad čia vairuotojai kieti, čia išskirtiniai atskirai mums padaryta. Ne, iš tikrųjų tai vairuotojams yra atskirai, kad žmonių negazdintų kitų. Ir laivuose ir visur yra atskirai. Ir žodžiu, nu taip yra. Ne visi normalūs žmonės yra tarp vairuotojų. Ką jau padarysi? Žodžiu, laukiam. Na kągi, tęsėme neįdomaus važiavimo po Švediją filmuko. Toliau nuobodžiai teks žiūrėti, ką veikiu. Tai užsipyliau neseniai kurą. Tai nuo sekmadienės naudojau 650 litrų dizelę. Ir kem 5 litrus AdBlue suryja. Nu, praktiškai reikia. To AdBlue liek tiek, kad vis tiek reikia pilti, nes po to antrą baką jau neišvažinėsi. Taip gaunas. Šiaip gerai važiuojas, biški tik tais nekomercinis vėjas šiandien. Prieš vėją varau, tampa mašina. Svorio čia nedaug turiu. Bet Hoxiom parkingas. Čia kažkada buvau valgyti skaniai duot naminis maistas. Toks tėvuks draugiškas. Tailandietę parsivežęs iš Tailando. Atsidaręs čia kavinukę, gamin, viską. Čia sako, biški juokas iš tų švedų, kur tailandietės turi atsivežę. Nu, vietiniai. Gal iš pavydą, nežinau. Maloni moteris tokia ir seniuks toks draugiški pašnekėjom, tada atsimenu. Ir maistas visai neblogs. Va. Tai čia viena tokia neįdomi tema. Dar kas neįdomaus, iš niekam neįdomių faktų. Ant ribos labai čia spėju visur. Rytoj reikia spėti išsikrauti ir spėti pasikrauti. Krautis varau beje į tą pačią vietą, kur praeitą penktadienį kroviaus. Tik praeitą penktadienį į Daniją kroviaus. O kur rytoj krausias, tai dar pasakysiu. Va. Kas dar įdomaus, neįdomaus, gal prasilenksiu su savo inkilu pirmu kely. Bet gal ir nežinau. Reikia sekti, kuris yra. Bet jaučiu prasilenks mūsų pauzės. Taip kažkaip įtariu. Va, bet jeigu pavyks nusifilmuoti, tai bus labai smagu. Va. Riedam. Viskas gerai. Lietus užknisa biški mazolin akis. Jau per visą dieną čia valytuvai. Ant akių jau irgi pritrynėjau. Va, Metallica daužo. Kam įdomu, jeigu girdis, tai Call of Cthulhu live iš S&M. Šiaip niekad nepakviečiu, yra nemažai, aišku, tie, kurie palaikinę inkilą yra, norit mano mėgstamos muzikos klausyti, tokios pat kaip aš. Tai aprašyme invites yra į playlistą gyvenimo inkilę, tai va, paklausykite, įvairios muzikos yra, visko. Ne kiekvienam, bet gal patiks. Visokių yra įvairių. Va. Tiek žinių. Savo riedų patenkins, tai vargą nematau.
koks lygus asfaltas, ne? Nesidaužo nieks. Nebarš šaldytuvs, ten kai kiti sako, užsiviniuok auselę su izoliacija, nebarškė šaldytuvs. Tai geriausia yra Lietuvoje nevažinėti, tai nebarškė šaldytuvs. Va, nu bet nebambėsi ant Lietuvos, ką jau čia. Neverta. Važiuojam. Gerai yra. Šiaip jau greitai gal link namų reikės prasukti. Kiek čia galim dirbti, šiaip labai gerai dirbu. Pats čia planuojas darbus, kaip jau buvau dar šito krovinio nepasikrovęs, o jau susiradau sekantį. Tai aišku, yra šiek tiek rizikos su tais kroviniais. Aš matot negaliu pateikti, kažkas atsitiks, užstriksiu, kitos mašinos neatsiųsiu klientui, kaip kiti gali atsiųsti. Kaip Freja, pavyzdžiui, aš jeigu sugedau ar šiaip net važiavau užlaikę kažkur, tai nieko baisaus, kitą mašiną atvažiavo, pakrovė tą krovinį, o aš jau imdams krovinį įsipareigoju, kad pakrausi. Tai jeigu kažkur pastriksi, nelabai gerai prieš klientą. Pasivijom lėtesnį sportininką. Šiaip daug lėtesnių sportininkų yra pas mane. Praktiškai greitesnių už mane nėra, taip jeigu žiūrint, nebent aš visai niekur neskubu. Šiaip Nordbergo yra gražų sunkvežimiai, o Čiolio už vairą. Su konfliktinė maikė viską. Bent jau tai pasirodė. Gražias mašinas, man spalva gražiai būn, ta mėlyna su pilku, gražiai žiūris šiaip. Šiaip sako, firma nelabai kokia, bet mašinas gražias. Va. Važiuojam, tikiuos buvo neįdomu. Tai va, judam toliau. Sustojau parkinge, kem 5 minutės pasidaryti. Suvalgiau bomžpakį. Čia kontrolės parkings. Užlipau ant svaro, patikrinti, ar gerai rodo svarstyklės pas juos. Gal grybą pjaun, per daug rodo. Bet gerai rodo. Nežinau, ar matosim. 100 kg rodo. Tai gerai rodo, sukalibravau jam svarstyklės. Aš esu etaloninis svoris. Centneris. Va, hebrytė čia stovi. Kiti atvažiuoja. Fines ors. Ne fines tiksliau ors visai. Labai blogs ors. Lietus lyn. Aš žieminę. Nes plikę šal. Žodžiu, blogai. Filmuotis net nemoku. O, galim paslankėt aplink mašiną biškį. Ratus paspardyti. Gerai viskas gal. Taip ir slankiai. Varau su gera muzikikė. Nieks neknis protą. Posukiukai viską. Vis tiek mano keliukai yra tokie. Nežinau, ar čia kas nors matas. GoPro nėra tamsos filmuotojas, bet man gerai yra čia. Ilgų nėra, LED barą nėra, tokio gero. Šlaps asfaltas. Bet vis tiek gerai, man matos. Šiaip aš mėgstu vairuoti, nežinau, man patinka. Kai reikia vairuoti. Kaip čia, pavyzdžiui. Labai smagus tas PM6 keliuks, man čia patinka per kaimelius važiuoti. Smagu yra.
tamso, ne? Nieko. Muzikikės pasileidi, gerai, svarbu neįsigazuoti per daug, nes gali prisidirbti irgi. Nu ką, brangieji, baigęs dar vieną neįdomi dieną. Viską. Viskas gerai, eisiu miegoti, jau yra 2 Lietuvoje. Tai va, pamiegosiu, plus 9, 11 kilsiu, tai važiuosiu. Tai gerai, kaip balt žmogus, ne kokia ten 3, ar ten 5, ar ten 7 ryto, kaip bepratis koks. Va, biški tamso, ne, kažkaip, nu, GoPro nėra skirta tamsoj filmuoti, tai kažkaip tamsau kaip biški. Pirma minkelė geriau šviesa, va čia va lemputė buvo. Pirma minkelė yra, čia nėra. Lemputės, už to čia yra. Biški gali. Užvaldą patraukti, biški šviesiau. Va, nu nieko. Laukia šalt, 4 laipsniai. Tai va. Einu miegoti. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit laikinti, subscribinti. Viską. Kas nenorit, unsubscribinkit. Va. Nebūkit balasts. Tai va. Iki rytojaus.